Sveiki, tęsime mūsų pasakojimus apie dekoratyvinės žolės. Šiandien plačiau papasakosiu apie miskantus ir jų įvairovę. Apie istoriją gal trumpai. Miskantai atkeliavo į Europą XIX amžiaus pabaigoje, bet išpopuliarėjo tik prieš kelis dešimtmečius, kuomet jau pradėjo atsirasti naujos veislės. Dauguma pas mus sodinamų auginamų veislių yra kilusios iš vakarų Europos arba iš Amerikos ir galiu pasakyti, kad atsparesnės mūsų klimatui yra Europoje išvestos veislės. Taigi, jeigu rinksitės, tai rinkitės tarp tokių veislių. Šiuo metu yra suskaičiuojama virš 100 įvairiausių formų, veislių, rūšių. Mūsų medelyne jų rasite virš 20. Miskantas Syrian lapų aukštis siekia 1,20 m, 1,50 m, o su šluotelėmis žydėjimo metu 1,50 m, 1,80 m. Žydi pakankamai anksti, rugpjūčio mėnesį. Pradžioje šluotelės būna vario, bordo spalvos, o rudenį pasikeičia į sidabrišką. Šis miskantas nuo kitų skiriasi savo statesne forma. Čia matote pavyzdį žemesnio miskanto. Iš tikrųjų, tai yra viena iš žemiausių veislių, Jakudžima. Savo jau didelis augalas siekia maksimum iki 1,20 m, 1,50 m su žiedais, o lapukai iki 1 m aukščio. Čia kol kas jaunas augalas, tai jis net su šluotelėm nesiekia 1 m. Kaip matote, labai siauri lapukai ir šluotelės mažos ir tokios glaustos formos, bet jų yra labai daug. Miskantas Ferner Osten. Jo aukštis žydėjimo metu siekia maksimum 1,50 m. Kaip matote, jis yra tokios laisvesnės formos, gan platus lapai, stambios šluotelės. Ypatingas to, kad rudenį lapai nusispalvina tokia blankia oranžinė spalva. Miskantas Autumn Light. Tai viena iš labiausiai šalčių atsparių veislių. Kaip matote, glaustos formos, siauri lapai, labai panašiai į miskantą gracilimus. Vėlai žydi, todėl mūsų klimate Lietuvoje ne visada spėja sužydėti. Jau verčiau, sakykime, jį nežydės Lietuvoje. Populiari dėl savo glaustos formos kero ir elegantiškai nusvirusių lapų. Miskantas Goliat. Dydis žydėjimo metu siekia iki 1,5 m. Kaip matote, šluotelės yra palyginus su kitais ypatingai stambios, su violetiniu atspalviu. Lapai daug ilgesni, nusvyrantis. Miskantas Strictus. Labai mėgiamas soduose dėl savo margintų lapų. Kaip matote, juos puošia skersi geltoni dryžiukai. Jis yra tiesaus silueto, išauga iki 2 metrų. Lietuvoje žydėti nespėja. Labai panašiai į jį veislė yra zebrinus, skirsis ilgesniais ir nusvyrančiais lapais. Dar vienas iš žemaūgių miskantų Red Chief. Kaip matote, jame suderinti siauri tokie elegantiški lapai ir stambios šluotelės. Jos nuo pat pradžių yra bordinės, vėliau keičiasi spalva, jau dabar matosi jos rausvėja ir tampa baltos. Baltos ir pūrios, gan gausios. Labai dekoratyvus, tikrai verta tokį turėti pasodintą vazone, netgi kažkokiose terasose, balkonuose.
Miscanthus syren. Miscanthus silver stripe, manau, savo pavadinimą gavęs dėl ypatingo grožio lapų, kurios puošia sidabro baltos spalvos dryžiukas. Jis ypatingai išraiškingas, atrodo, kad tie lapukai taip spindi sidabrinė spalva. Nykštukinė veislė, keras gal glaustos formos, apie 1,20 m, šluotelės glaustos ir tokios šieno rusvos spalvos, vėliau pasikeičia į sidabrišką. Taip, čia matote vieną iš aukštų veislių, Miscanthus nishidakė. Jo aukštis žydėjimo metu siekia iki 2,5 metrų. Vienas iš pirmųjų iš anksčiausiai žydinčių miskantų. Jau nuo rugpjūčio vidurio galime rasti tokias bordinės šluotelės. Vėliau jos pasikeičia. Čia jau dabar matome jas pasikeitusias sidabriškos spalvos. Ir miskantai dar ypatingi tuo, kad jie išlaiko savo formą ir žiemą. Todėl dažnai patariame juos nekirpti rudenį ir palikti tą grožį, kad puoštų jūsų sodą žiemos metu. Miscanthus gracilimus, viena iš seniausių veislių ir populiariausių ir atspariausių šalčiams. Lietuvoje nespėja sužydėti, bet labai populiari dėl savo formos, panašiai kaip morning light. Jis yra glaustas, tankus, lapai ilgi, siauri, labai elegantiškai nusvyra. Miskantai viena iš gražiausių dekoratyvinių žolių. Vasarą jos puikus fonas kitiems augalams, rudenį papuošia sodą savo įvairių atspalvių šluotelėmis, puošia sodą ir žiemą. Svarbiausia, sukurti tokį grožį kainuoja pakankamai nedaug pastangų. Apie miskantų ir kitų žolių auginimą ir priežiūrą ir sužinosite kitoje laidoje. Viso gero!